Seimas pritarė prezidento Gitano Nausėdos veto dėl mokėjimų įstatymo projekto, kuriuo bankai ir kitos mokėjimo paslaugos teikiančios įmonės būtų įgijusios teisę rinkti ir tvarkyti išplėštas klientų asmens duomenų kategorijas. Bankams ketinama leisti rinkti duomenis apie asmens politines pažiūras, lytinę orientaciją, sveikatos situaciją ir kitą. Pataisų iniciatoriai teigia, esą bankai tokių duomenų specialiai nerinktų. Jie juos jau gauna, kai klientai perveda paramą partijoms ar atsiskaito už medicinos paslaugas. Prezidentūros pozicija įtvirtinti įstatymu būtina tik tai, kas minimaliai būtina ir projektą tobulinti. Seimas pritarė prezidento veto, įstatymas laikomas nepriimtu.